Sveiki, aš Laura. Aš Edvardas. Aš Domantas. Aš Greta ir mokosi Prienų Žiburio gimnazijoje. Prienų Žiburio gimnazija – tai vieta, kurioje esi laukiamas išmintingų, besišypsančių ir rūpestingų mokytojų ir visos bendruomenės. Gimnazijoje gausus būrelių pasirinkimas, kuriuose mokiniai gali save atrasti daugelyje sričių. Mokykloje veikia gimnazijos mokinių seimas, kuris organizuoja įvairius renginius. Gimnazijoje galima užsiimti įvairią sportinę veiklą, tokia kaip tinklinis ir plavimas krepšinis. Neatsilikti nuo mokyklos gyvenimo padeda laikraštis Salda bei gimnazijos televizija. Labą dieną, mėly Žiburio žinių žiūrovai. Organizuojamus renginius paįvairina gimnazijos teatras, o gimnazijos vardą garsina mišus jaunimo choras. Gimnazijoje organizuojama daugybė renginių. Taip, rugsėjo pirmosios šventė. Tegul skambutis skamba mokykloje kas ryt. Pirmokų krikštynos, kurių metu gimnazijos pirmokai tampa tikrais gimnazistais. Mokytojų dienos šventi, kurios metu, stebėdami mokinių paruoštą programą, mokytojai nors trumpam gali atsiplėšti nuo kasdienybės darbų. Na štai, supjaustytas mūsų nuostabusis mokytojų dienos pyragas. Taip pat vyksta jau tradicija tampantis gimnazijos abiturientų organizuojamas protų mūšis. Kalėdinę dvasę palaiko kalėdinės pamokos. Tikram žiburiečiui taip pat labai svarbi Žiburio diena. Ir abiturientų šimtadienio šventė. Bendradarbiaudama su Prancūzijos, Italijos ir Jungtinių Amerikos valstijų mokyklomis, mūsų gimnazija vyktų įvairius tarptautinius projektus. Mokiniams skaitomos paskaitos apie karjeros ugdymą, mokomą kūrybiškumą. Paskaitas ir diskusijas veda gerai visuomeniai žinomi asmenys. Prasidėjus adventui organizuojami įvairūs adventiniai koncertai, kuriuose savo muziką pasitalinti sutinka gerai žinomi muzikantai. O jei aš numirčiau, ar turėčiau sviedinuką batukus, ar turėčiau? Vytauto didžiojo universiteto atvykę robotikos akademijos atstovai supažindino gimnazistus su robotika ir gimnazistai turėjo patys galimybę sukonstruoti savo robotą. Taip pat gimnazijos mokytojai organizuoja kūrybinės dirbtuves, kuriuose mokiniai gali pažinti save kitokį. O iš Vilniaus universiteto atvykusi mobilioji laboratorija leido mokiniams atlikti gamtos mokslo tyrimus.
Kaip matote, karpau žmogaus chromosomų kariotipą. Mes turėjom mutagenų įtaką pelėsio vystymui ir augimui. Na, aš turiu dirbožemio pH, taip pat magnio, geležies ir kalcio kiekį dirbožemį. Prienų Žiburio gimnazija mus paruošė gyvenimui ir išmoko šviesti save, šviesti kitus ir šviesti taip, kaip turi šviesti žiburys. Didžiuojuosi savo mokyklą.